Tai treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Labas vakaras. Pirmiausia, dėkui žiūrovam, abiejų komandų. Smagu žaisti, gerą atmosferą. Mūsų žiūrovai kėlė ją ir svečiai iš Jonavos atvažiavę. Tai manau, smagios rungtynės dėl palaikymo, smagios rungtynės dėl taškų, daug gražių epizodų, daug greito žaidimo. Nesmagios dėl to, kad pralaimėjom. Tai praktiškai ir nuplauna visą tą smagumą, nes pralaimėti nieks nenori. O priežastis tai labai, sakyčiau, taip palaipsniui keitėsi. Pirma buvo priežastis, dėl ko mes nekontroliavom rungtynių dėl atkovotų kamuolių. Susitvarkėm atkovotus kamuolius, tada nesusitvarkėm laupausto situacijų, žaidimo nuselio. Ir trečia problema, pradėjom ginti Jonavos derinius pagal, kaip sakyti jums, pagal pavadinimą. Kokį parodo mes jau, tai bus kažkoks tai derinys. Žaidėjai tos derinius įsiminė, tikrai treneris Jurkūnas padarė gerą darbą, paruošdamas tą vadinamą skautingą, varžovo analizę, bet mes akcentavom, negalime ginti derinio. Turim ginti situaciją ir labai pasinaudojo tie Jonava, kur atrodo prakirtimas, kuris šiaip yra tiesiog prakirtimas, kad paskui kažką tai ten ar pikenrolą žais. Tiesiog mes praleidžiam lengvai įkirsti, tada gaunam greitai tą du taškus, žiūrim vienas į kitą. Tai labai koncentracijos va šitos tiesiog, kad kalbėti gynybų ir laikytis taisyklių labiau negu žiūrėti, kokį derinį varžovai rodo. Tai toks trumpas. Kalbant apie tą varžovų žaidimą ant uselio, tai ar jūsų besikeičianti gynyba neveikė, ar varžovai sugebėdavo atrasti mismečio situacijas labai gerai ten po krepšiu? Mes ne tai, kad keitėmės. Jeigu taip žiūrint, jie turėjo vieną derinį, kur žaidžia pirmą su antru pick and rollą, tai mes kai kurias keitėmės, kai kurias ne. Bet tiesiog, jeigu žiūrim į pačią sudėtį, kai Edvinas žaidžia antroji pozicijoje, jie yra žymiai didesni. Pas mus taip yra aišku, dar Marius iškritęs, bet TJ ir Domas ir Dominikas, ir tai pas mus yra maži gynėjai, tai mes iš karto jau turim tą vadinamą mismatch. Tai mes pakankamai tą blogai sprendėm ir turiu aišku prisimti atsakomybę aš, kad neparuošiau dar skirtingų planų, kaip tą stabdyti. O Mariui rimta kažkas? Jam prakirto antakį, jis buvo ligoninėj, susiuvo, dabar pasitiko komanda rūbinėj. Labai gaila, Marius neblogai paskutiniu metu žaidžia, bet čia tikrai nesakysiu, kad dabar Marius būtų kitaip, gal tydžiai tiek nebūtų daug žaidęs ir taip toliau. Neturiu priekaištų Domui Vyliui, mes matom visi turbūt plika akim, kaip jisai kovoja, kaip jisai stengiasi. Ir mes tą rūbinį pasakėm, ne taškais matuojamas jūsų naudingumas komandai, kalbėjimu, pastangom ir taip toliau. Tai TJ Starkso žaidimą kaip galima pamatuoti šiandien? Jeigu komanda laimėtų, tai labai gerai, kadangi laimėjo, tai patenkinamai, bet faktas, kad tai yra mūsų variklis dabar šiuo metu polime, mes turim išmokti, ir jisai turi išmokti, jam tai yra pirmas sezonas Europoje, mes turim išmokti dar geriau išnaudoti. Aš nekalbu, kad mes dar tikimės daugiau taškų, bet buvo situacijų, patys matėt, kur jau anksčiau gal reikia nusimest kamuolį, nes jisai apeina savo gynėją vienas prieš vieną, ateina antras gynėjas, jis ir jį apeina. Ir va to momentu jau turėtų turbūt nusimetinėti, nes jau kai keturi žmonės aplinkį sunku jam su to ūgio nėra, bet sakau, individualūs pasirodymai yra smagu, taškų, ten ta grafa smagi, bet kai laimi, būtų žymiai, žymiai smagiau. 12 rezultatyvių perdavimų jūsų šiandien, varžovų 23 ir šiaip pagal rezultatyvius perdavimus esat paskutinė komanda. Ar matot kažkokią problemas būtent apie Dabar, kai dar tydžiai atvažiavo, pas mus tų rezultatyvių perdavimų sumažėjo. Pradžioj sezono turėjom bėdą nepataikydami į krepšį. Dabar, matot, komandos praktiškai žaidžia, leidžia mums žaista viens prieš vieną. Dabar yra Svenas kampe, yra Richardas kampe, kur nuo jų stengiasi nepadėti komandos, mums atsidaro erdvės. Tai daugiau žaidimų yra vienas prieš vieną. Aš nesakau, kad tai yra blogai, bet kaip atminėjau prieš tai tydžiai situacijai, taip, mes turim išmokti vertinti situaciją. Plius šiandien nemanau, kad procentai geri, galėjo tų rezultatyvių perdavimų daugiau, čia ta atkarpa, jeigu gerai atsimenat, metam laisvi, tiek Kuksikas, tiek Svenas, metam atsikovojo polime kamuolius, kur atrodo, tau trys rezultatyvus perdavimai, bet tiesiog nesukrito tie metimai, tai dėl to neramina dar tas,
Kadangi mes žaidžiam individualiai, taip pat pagal jūsų pastebėjimą dėl rezultatyvių perdavimų, mes žaidžiam individualiai, mes žaidžiam su daug kontakto, su daug agresyvumo, įmetam 95 taškus ir mes metam 12 baudų. Tai nelabai tikiu, kad Jonava taip švariai žaidė gynyboje, palyginimui, aišku, ten jie metė 25, bet turbūt 6, jeigu neklystu, arba max 8 metė dėl mūsų baudavimo gale, dėl bandymo, dėl pasižengimo. Tai šiek tiek neramina, noriu peržiūrėti video, aš nelabai tikiu, kad ten, ta prasme, tose prasiveržimuose ten tų pražangų nebuvo, bet vėlgi, čia nepasiteisimas, turim geriau gintis. Čia ne dėl pražangų sušvilpimo, ne dėl teisėjų, mes prasileidom 100 taškų. Gynybą turim gerit, su Prienais buvo tas pats. Mes suprantam, kad žaidžiam dabar žymiai padidinom atakų kiekį padidinom per rungtynės, tai automatiškai ir varžovai jį turi daugiau. Bet tvarkytis turim vis tiek, kiek tų atakų bebūtų geriau. Negalim daryti tokių pačių klaidų. Tai kalbant apie tą gynybą, Sylo atrodo toks yra baudos aikštelės sergėtojas, bet šiandien matėm ir porą kartų komandinį gynyboje tokių gana grubių jo klaidų palikdavo varžovus. Kaip vertinat būtent šio krepšininko gebėjimą gintis? Vertinu gerai, tik šiandieną jį tikrai išmušė iš vėžių tai, kad tiek Zdanavičius, tiek Palaciosas metai iš toli. Ir gaunasi, kad jisai nori būti prie didelio ir vėlgi jam yra 20 metų. Tai mes suprantam, jis dar jaunas ir jis neatsirenka, kurioje situacijoje galiu palikti tą didelį raid blokuotą pačioje gynėje, o kur aš turiu tiesiog būti prie savo didelio. Bet čia mūsų darbas, mes turim mokinti ir tai yra geros rungtynės medžiagai, nemalonios, ta prasme, bet labai daug klaidų, kurias labai lengva parodyti per video, kur tiesiog paprastos klaidos, kur nėra kažkokio, tai turiu meni, kad didelio galvosakio, kaip išspręsti vieną ar kitą bėdą, labiau gal tai turėtų būti koncentracinė. O tie atkovoti kamuoliai varžovų puolime, kaip ir minėjot, pirmoji pusė imdavo ir po 3 per ataką, antroji kaip nebebuvo to, ką pakeitėt būtent, kas keitė? Tiesiog čia yra atitvėrimas, tai tiesiog atitverdavom žmonės ir patys matom, kai atsitveriai, pasiemi kamuolį, kiek to aikštelės atsiveria. Turint didžiai, ta aikštelė, jis greitai ją perbėga, tai tau yra didelės galimybės užpulti. Tai, kalam yra tų momentų, kur tikrai net ir pirmoji pusė negaliu pik atsitverinėjam patys ar pamušam, ar Jonavos žaidėjai protingi, jie kažkur tai pastumė, kur legalu, kad teisėjas gal nemato, pasiema tą kamulį, bet jeigu tu kūną pastatysi, tai didesnė tikimybė, kad tu pasiimsi kamulį. Starksas sumetė 35, o Lekomtas 29 ir svarbių momentų irgi pataikė. Ar kaip matot gynybą prieš jį šiandien? Nenoriu išskirti, nes ne tik tydžiai ten daugiau ir keitimus, ir paprastų situacijų, kur davėm. Pagrindinis, sakau, mes žinom, kad Lekomtė yra, kaip pas mūsų Starksas šiuo momentu, tai pas jos Lekomtė. Ir mes atrodo jį laikėm. Bet problema yra ta, mes leidom įsijungti tiem žaidėjom. Manau, Edvinui per daug leidom šiandieną karaliau baudos aikšteliai. Ne tik, kad įmetė pats ir jis atliko, kiek ten tų rezultatyvių perdavimų, man atrodo, 7, tai jisai ir pats 19 ir 7, tai va game changeris, aš manau, buvo Kisielius ir Edvinas, kad įmes Lekomtė ten tiek taškų, tai nėra problema, bet problema, kad va, gal pas mus pritruko kažkiek suolo irgi, kad galėtumėm tydžiai Kuksikui ir Svenui padėti. Ta varžovų gynyba 1-3-1 šiek tiek išmušė iš vėžių, ar ne, kuri buvo pat? Ne, tai ten tiesiog mes vieną atakamą berod sustojom, o paskui mes du momentus susikūrėm, gerus metimus nepataikėm, o paskui tydžiai ten gražiai išsprendė. Tai kažkiek išmušė iš vėžių, kad praradom tą ritmą, kokį turėjom, bet neskaitau, kad tai buvo tas perlaužimas rungtynių. Ačiū, treneri, buvo labai Ačiū. Įdomu. Ačiū. Tai, treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Na, realiai tai paėmus, tai bijojau šitų rungtynių, nes buvo 12 dienų tokia tarpas. Be žaidimo atėjo nauji žaidėjai, vat Kuanas pasijungė viską, tai taip truputį kaip su nerimu laukėm šitų rungtynių. Aš manau, antroji pusėje, ką mes susitvarkėm, kad ir Starksas įmetė 35 taškus, bet jų kiti žmonės buvo, tai būna, kad, kaip sakant, vienas žmogus labai sunku jau laimėti rungtynės, nes matėm paskui kiti žmonės gaudavę priimnų kamuolį kažkaip, ir tie metimai netokie buvo, nes jeigu tu stovi šaltas būni, tai labai sunku. Ir ką, antrą pusę, aišku, aš pasakiau, kad antrą pusę reikia mažiau klaidų,
daryti ir kad vaikščiotų kamuolys. Man tai asmeniškai antropusiai taip sakau, patiko, nes dalinomės kamuoliais ir ką sugalvojom iš jo, tai užtat ir turbūt laimėjo. Starksas, kaip ir minėjo, 35 sumetė, kas būtent su gynyba negerai buvo prieš jį? Nu, matot, jis apskritai jis yra tvirtas ir labai greitas. Sprokstanti tą jėgą, tai kai būdavo, aišku, mes ten gal kažkur padarėm tų klaidų besigindami, bet su juo faktiškai yra sunku gintis. Mes šiandien, tie 30, šiandien įmetė 7-4 tritaškus, kai gal turi iš 22 su prienus įmes. Tai irgi čia vienas mes irgi rizikavom nuo jo. Aš manau, kad svarbiausia, kad laimėjom. Mes patys sumėtėm, kad ir praleidom 9-5, bet šimtą, aš jums pasakysiu, su Kėdainiais yra labai sunku žaist. Pavyzdžiui, jie pradžią galėjo nuveikti kokią 10 taškų, nes jie matėt ant greičio kokius, ant greitų atakų metė tritaškus, kiek nepataikė pradžioje. Taip, savo tokia greita komanda, labai reikia mobiliai su jais žaisti. Nu, kaip sakant, ką susitari tvarkingai, neišeina, kad atsipalaiduo, tik atsipalaiduoja, žiūri jau metą iš pokrepšio. Toks ispaniškas žaidimas. Akcentavot būtent ir tą gynybą prieš varžovų greitas atakas, kaip mano tarp pavyko šiek tiek eliminuoti tų greitų atakų? Nu, aš manau, kažkaip tą antrą kėlinį truputį gal ir pavyko, nes buvo tų, kaip sakant, greitų atakų, bet jų visą laiką, mes irgi pažiūrėjom, kad irgi padarėm tų greitų atakų, bet, nu, čia jų sakau, čia jų toks žaidimas, jie turi savo tą žaidimo stilių ir reikia prisitaikinti paprasčiausiai. Paminėjot Starksą ir kiek jūsų komanda nuo Lekomto yra priklausoma? Jūs tiek šiandien ir rezultatyviausias? Nemažai, nes mes pažiūrėkit, mes laimėm rungtynės, daugelį rungtynių, būnam rungtynėse, kai nebūtinai, kai šiandien, jis aišku, čia 29 taškai, bet metį ant galo, aš jam sakiau, numetinė tos kamulis, bet kokie, gal 6 ar 8 taškus tom baudom sumetė. Bet visumoje jis taip, jeigu jis normaliai žaidžia, išmės tikrai mato aikštelę ir jis, kaip sakant, su nuotaika žaidžia, mums labai jis padeda. Labai. Nėra ką šnekėti, nu, iš vis visose komandose, kur yra, žaidžia pirmi numeriai, labai nuo pirmų numerių labai daug kas priklauso. Penkti pirmi numeriai, kaip sako, parodyk man pirmą, penktą numerį, pasakysiu, kokia tavo komanda. Tai čia irgi, aš manau, Juanas neblogai, kaip po 3 mėnesių, tai tikrai gerai grįžo. Tai tiek, nežinau, ką čia. Visus, kai tokias jungtynės laimi, tai tik girti visus gali. Šiandien taip žiūrint iš šalies atrodo, dažnai taikėt 1-3-1 tą gynybą. Jo, bandėm tą truputį, nu kažkiek tai išmušėm tą vieną ataką, antrą. Čia mes prieš rytą pasibandėm, iš vakaro susitarę, taip... Paėjau, sakom, o ką. Bet realiai mes anios tikrai treniruotėse, kad būtų, kad ten dirbam, tai nėra. Tai tiek. Tai ačiū, treneri. Tai prašau. Spagina.